Labas, aš esu Jurga. Šiais metais tapau 7-osios vasaros su knyga ambasadorė, kuo labai džiaugiuosi ir didžiuojuosi. Ir kaip matot, aš su knyga. Jurga su knyga. Labai kviečiu visus prisijungti prie vasaros su knyga iššūkio ir dalyvauti jame galima pasirinkus 5 knygas pagal nurodytas temas. Kodėl tą verta daryti? Jeigu niekada neskaitėte, tai man labai džiugu, kad pradėsite dėl to, kad galima pailsėti nuo minčių, galima pasižiūrėti labai labai gražių skirtingų vizijų, kaip žmonės mato pasaulį, kaip jie jį jaučia. Ir pakeliauti, jeigu neturite galimybės fiziškai, tai su knyga yra pats geriausias variantas. Tai va, o vasaros pabaigoje sužinosime, kas laimėjo pagrindinius išmaniuosius sumaniuosius prizus. Dar susitiksim. Iki, einu skaityti.